到东方来，践行上帝的旨意并获得奖赏，不只有拯救和永恒这种虚无缥缈的东西，更有实实在在的土地和战利品。这就是条顿骑士团的承诺，也是他们能得到源源不断的兵力补充的原因。小贵族出身的基督徒们渴望着通过战斗在立陶宛挣一份前程。这狡猾而卑劣的计谋与他们公开宣称的神圣使命相去甚远。在萨拉森人将他们赶出圣地并夺取了他们在中东的产业后，这些十字军现在将铁蹄踏在我们的背上，来满足他们对鲜血和掠夺的欲望。适逢反叛的鲁塞尼亚诸邦在立陶宛边境大肆作乱，当阿基尔达斯被迫去对付这些城邦时，条顿骑士团看到了再次侵略我们祖国的机会。他们觉得既然阿基尔达斯深陷东部战事，立陶宛西部就一定会防守空虚，于是率军入侵了我们的土地。他们没想到科斯图提斯留在了后方进行防守，但科斯图提斯却料到了他们的到来，并准备以逸待劳，好好教训下这些掠夺。这些傲慢的十字军强盗愚蠢地入侵我们的国家，我会再次去对付他们。卢塞尼亚就交给你了，阿加达斯。只要我们兄弟齐心并约束部下，不管是狂热的骑士团还是久经沙场的卢塞尼亚人，都不是我们的对手。上吧。士兵，住手！收起你的剑！我们虽然是鞑靼人，但我们逃离了和我们有仇的可汗，带着和平的目的而来。你可以允许我们再次定居，并躲避他们的怒火吗？我们永远感激你们，立陶宛人。我们会在你们的国家定居，并和你们的敌人战斗。Sveiki, tuo jūsų.
Ėmė statytum. Klausau. Steigiuosi. Ėmė statytum. Ką sakysi? Klausau. Ėmė statytum. Sveiki. Supratau. Ėmė kirstum. Klausau. Ėmė statytum. Sveiki. Supratau. Ėmė statytum. Sveiki. Klausau. Ėmė statytum. Ką sakysi? Ėmė kirstum. Ėmė statytum. Aš pasiruošęs. Ėmė statytum. Aš pasiruošęs. Supratau. Ėmė statytum. Dar labai daug. Aš pasiruošęs. Ėmė statytum. Sveiki. Supratau. Ėmė statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsiklausau? Ėmė statytum. Sveiki. Ėmė kirstum. Supratau. Ėmė kastum. Sveiki. Klausau. Tuojaus. Klausau. Sveiki. Ėmė kastum. Sveiki. Ėmė kastum. Klausau. Ėmė statytum. Ką sakysi? Aš pasiruošęs. Steigiuosi. Supratau. Ėmė statytum. Klausau. Ėmė. Supratau. Klausau. Sveiki.
射手聚集到我们的城堡，急切地想加入我们。 Aš pasiklausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Sveiki. Klausau. Eimi. Eimi statyti. Eimi, eimi statyti. Sveiki. Klausau. Ką sakysi? Ką sakysi? Eimi, eimi, eimi statyti. Eimi statyti. Eimi.破坏再次发生，滚出我们的土地，立陶宛人！
Kai sakysi? Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Ką jis ėmėsi? Ėmė statyti. Sveiki. Klausau. Klausau, supratau. Klausau. Oi, dėkai. Ką jis ėmėsi? Вот иди.
Dieve, stipriai teisuosti, teisuosti, teisuosti. Klausau.阿基尔达斯和科斯图提斯投降。 Thank you.
Aš pasiruošęs. Sveiki. Stiprus. Ėmė statyti. Supratau. Ėmė statyti. Statytum. Sveiki, ėmė statyti. Stiprus. Klausau. Ėmė statyti. Klausau. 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 Klausau.骑士团的大团长大大低估了这对足智多谋的兄弟。阿基尔达斯和科斯图提斯似乎只要兄弟联手就能所向披靡。条顿骑士团恼火地放弃了侵略计划，至少暂时放弃了。与骑士团的战争漫长而血腥，但科斯图提斯最终成功驱逐了侵略者， 并因稳固的防守和对兄弟的忠诚而赢得了坚定者的称号。当阿基尔达斯回援后，这对兄弟甚至反攻并占领了几个重要的条顿要塞。但胜利来得太快，就连坚定的科斯图提斯也大意了。在一次小规模战斗中，
撤退的十字军俘虏了他，并把他关进了一个条顿边境要塞。他们没准还像对咱们一样把他捆了起来。我觉得一定会是这样，但无论如何，他们并没能把科斯图提斯关多久。当阿基尔达斯佯攻城堡，引开十字军守卫并造成混乱时，科斯图提斯在一个中仆的帮助下，在3米厚的墙上开了一个洞，乔装成条顿骑士骑马逃跑了。